Labadiena, mėly kolegos. Na, iš tikro, visuomenė turbūt jau per pastarosius metus buvo įpratusi, kad iš mūsų organizacijos gaunama pozityvi informacija apie rezultatus kovoje su kontrabandos gabentojais, su sienos stiprinimo dalykais, su įsigijimais. Tačiau šiandien iš tikrųjų norime pristatyti kitokio pobūdžio informaciją, kuri dar kartą iliustruoja, kad karas su kontrabanda vyksta, jis niekur nėra dingęs ir dėja kartais tie mūšiai, na, ne visada mums būna sėkmingi. Taigi pradėsiu nuo to, kad praėjusiu metu lapkričio 20 dieną prie vidinės sienos su Lenkijos Respublika Varėnos pasienio rinktinės pareigūnai sulaikė krovinį su didelės vertės cigarečių kroviniu, įtariama, kad tai kontrabandinių cigarečių krovinys, buvo sulaikyta apie 1 000 000 pakelių, tai yra apie 2000 dėžių baltarusiškos kilmės cigaretės, kurie per vidaus sieną pagal dokumentus vyko iš Gardino iš Gdansko į netoli Vilniuje esantį vieną iš sandėlių. Minėtas krovinys buvo pristatytas į Varėnos pasienio rinktinę, buvo pradėtas ikiteisminis tyrimas, vadovaujant Kauno apygardos prokuratūrai. Ir balandžio 2-3 dieną, prieš tai gavus kriminalinės žvalgybos būdu tam tikrą informaciją apie tai, kad galimas tų cigarečių grobstymas iš sandėlio, buvo suorganizuota pasala mūsų pareigūnų prie minėto sandėlio ir šią naktį buvo sulaikytas vienas įtariamasis asmuo, buvo sulaikytas vienas mikroautobusas ir 30 dėžių cigarečių dėžių. Na, iš karto tą pačią dieną buvo pradėti keli ikiteisminiai tyrimai. Iš karto kyla įtarimų, kad tų cigarečių pavogta yra daugiau, negu yra sulaikyta. Todėl, iš esmės, iki vakar dienos vyko aktyvus mūsų darbuotojų veiksmai siekiant nustatyti kiekį dingusių cigarečių. Ir, iš esmės, konstatavome, kad buvo bandoma pavogti 585 dėžes cigarečių, iš kurių sėkmingai pavogta 555 dėžės. Tai turint šitos duomenis, nutarėme, kad geriausias informacijos sklaidos būdas apie šitą įvykį tai yra, na, savotiškos spaudos konferencijos organizavimas. Todėl tikrai nenoriu sutikti jau su viena žiniasklaidos priemonės antrašte, kad FSAT bandė nuslėpti šitą informaciją, tiesiog žiniasklaidai pateikėme informaciją tada, kai turime ką pasakyti. Kaip minėjau, praėjusią savaitę turėjome tik tai formaliai faktą apie vienos nakties bandymą pavogti cigaretės. Na, o šiandien tikrai galime pasakyti, kad esame pilnai suskaičiavę ir esame įsivertinę šitą nuostolį rinkos kainom, tai arti 1 000 000 eurų. Tai yra štai tokia situacija. Cigaretės buvo, kaip minėjau, patalpintos į sandėliavimo vietą, kuri yra Varėnos pasienio rinktinės teritorijoje. Į šitą sandėlį buvo patekta per išorinę rinktinės teritorijos tvorą ir atlenkiant metalinės konstrukcijos sandėlio, tai yra patekta buvo ne per duris, nenulaužus spyną, o tiesiog per šoną, kuris betarpiškai yra su rinktinės teritorijos išorės siena. Paminėsiu tai, kad mes nustatėme, kad į šitą sandėlį buvo patekta 5 kartus. Tai yra pradžia kovo antroje pusėje pirmas bandymas ir paskutinis 5 bandymas buvo iš balandžio 2 į balandžio 3. Šiuo metu yra, kaip minėjau, vykdomas toliau ikiteisminis tyrimas. Šiuo metu yra pradėtas tarnybinis patikrinimas, kurio metu yra nušalinti nuo pareigų 6 mūsų budėtojai, kurie tomis naktimis iš esmės budėjo
ir buvo atsakingi už mūsų objektų apsaugą. Dviem iš mūsų budėtojų jie apklausti kaip specialieji liudininkai. Ir kaip minėjau, iki teisminio tyrimo rėmose vienas asmuo iš karto buvo sulaikytas ir suimtas. Ir dar vienas asmuo taipogi yra šiai dienai sulaikytas. Yra atliekami būtini iki teisminio tyrimo veiksmai. Ir kaip minėjau, tyrimas gali plėstis, nes šalia mūsų kriminalinės žvalgybos ir tyrėjų, šalia to dalyvauja ir mūsų imuniteto darbuotojai. Tai štai tokia trumpa informacija ir tada, jeigu bus klausimų, tai pasirengę atsakyti, nebent jeigu dar pavaduotojas turėtų papildyti kažką. Tai. Na, mūsų specialistai peržiūrėjo vaizdo medžiagą, tai ne per visas naktis patekus į mūsų patalpas, ne per visas naktis buvo išnešamos cigaretės, buvo, na, tikėtina atliekami kažkokie kiti veiksmai, nes pačiuose sandėliuose visur yra papildomos saugumo priemonės, apie kurias aš galbūt čia nedetalizuosiu, nes jos sudaro tarnybos paslaptį ir iš esmės jos yra įrengtos ir kitose mūsų sandėliuose. Tai tiesiog matomai buvo kažkokios žvalgytuvės. Dar galiu papildyti, kad tikrai šitiem veiksmams buvo aktyviai ruošiamasi, nes yra užfiksuota, kaip buvo nustatytos, tai yra mūsų budėtojų stebėjimo vietos, ar jie juda, ar jie nejuda. Ir aišku, iš karto padarytos tam tikros išvados, iš karto suformuotos yra mūsų komandos, kurios dirba su kitais mūsų SATO sandėliais. Vėlgi atliekamas auditas, atliekamas vertinimas, ar yra tinkama saugumo sistema. Ir matomai, po šių auditų galbūt gims papildomi sprendimai, ar tikrai SATE tiek reikia šiuo metu sandėliavimo vietų, tiek kiek šiuo metu yra. Ar tyrimo metu yra aktuali versija, kad tie asmenys, kurie dabar įtariami grobimu šitų cigarečių, yra kažkaip susiję su tais asmenimis, kurie prarado tas cigaretės pernai? Tyrimo metu visos versijos yra ir bus tikrai tikrinamos. Ir dėl pačio tyrimo dar noriu informuoti, kad šios dienos aktuali informacija, kad tyrimą pradėjo vykdyti Varėnos pasienio rinktinė, šiandien šitas tyrimas yra perimtas į mūsų centrinę įstaigą. Tai tikrai yra pajungti geriausi specialistai ir, kaip minėjau, ne tik tai kriminalinės žvalgybos, mūsų ikiteisminio tyrimo specialistai, bet ir imuniteto pareigūnai. Nes tikrai pats pobūdis vagysčių mums tikrai kelia tam tikrų klausimų, kad asmenys, kurie, kaip minėjau, sietini su organizuota nusikalstama grupuotė konkrečia, galbūt irgi dirbo ne vieni, padedant mūsų pareigūnams. Bet kaip minėjau, čia yra viena iš versijų, kuri yra tikrai šiuo metu aktyviai tikrinama. Čia tie šeši pareigūnai įtariami, čia, na, tik įtarimą ir čia... Jie kol kas yra nušalinti ne iki teisminio tyrimo rėmose, bet tarnybinio patikrinimo rėmose. O iš tų šešių pareigūnų du jau yra apklausti kaip ir suteiktas specialiųjų liudytojų statusas. O sakėt, kad buvo penki atvejai, kuomet buvo išvežtos cigaretės? Penki atvejai, kai buvo patekta į teritoriją mūsų. Bet iš tų penkių atvejų, ne visuose atvejuose buvo cigaretės vežamos. Tai buvo atvejų, kai matomai buvo vykdoma žvalgyba tam tikra, ar galbūt kažkokie tai veiksmai sandėlio viduje. Tai kaip minėjau, šita visa informacija labai yra dar visa šviežia ir šiom dienom yra tikrinama ir ateity bus tikrinama. Kad atsiskleistų visas šito grobstymo mechanizmas. Ir ką dar norėčiau turbūt pasakyti, kad tikrai tai yra rezonansinis įvykis. Ir suvokiame, kad ir kaip jis be pasibaigtų, tikrai tikime tyrimo sėkme, tačiau be abejo žala organizacijos reputacija tikrai yra padaryta, tą suprantame, tą nujaučiame ir tikrai esame pasirengę nelaukti iki teisminio tyrimo pabaigos, kaip jis be pasibaigtų, bet visuomenį informuoti apie tyrimo eigą nuolat, kai turėsime kažkokių apčiuopiamų rezultatų. Tai tikrai šioje vietoje tą pasižadame daryti.
turbūt jau daug metų nėra buvę panašaus įvykio. Na, iš tikrųjų, mūsų organizacijoje, kaip ten beskambėtų, dėja, yra buvę tokių atvejų. Paskutinis rimtas įvykis yra nutikęs 2007 metais. Turbūt atsimenate, tai buvo susijęs su Pagėgių rinktinė, kuomet irgi buvo didelė cigarečių dalis ir iš sandėliavimo vietų dingusi. Tai tokiu atveju dėja, tai ne pirmas atvejis, bet tikrai iš tų atvejų buvo daromos išvados ir tikrai visos sandėliavimo vietos yra su vaizdo stebėjimo sistemomis, kitomis sistemomis. Galbūt aišku, tos sistemos nėra tokios tobulos, kaip yra jos įdiegiamas į valstybės sienos apsaugą. Tačiau tikrai mes matome, kad pagrindinis veiksnys turbūt yra žmogiškasis faktorius, tiek iš anos barikados pusės, tiek dėja galbūt ir iš mūsų pusės. Todėl tikrai šis tyrimas gali turėti ir netikėtų posūkių. Ar galite atskleisti tos cigaretės, kurios jau buvo pavogtos, ar jos kažkaip realizuotos, ar jos dar tik tai saugotos? Šiuo metu, ne, tos cigaretės, kurios buvo sulaikytos, jos buvo gabenimo metu sulaikytos, kaip minėjau, ant vidaus sienos, ir šiuo metu jų buvimo vieta kol kas nėra žinoma. Tik tai iš to kiekio, 585 dėžės, tai 30 dėžių mes iš karto sulaikėme per sulaikymo tą naktį. Jūs minėjot, kad yra tie įtariamieji siejami kažkaip su viena nusikalstama organizuota grupuotė, tai reiškia, kad ten veikia kažkokia grupuotė aktyviai? Na, aš kaip minėjau, iš principo šitame kare tai tikrai anoj barikadų pusėje veikia pakankamai dideli pajėgumai ir tai yra nuolatinė būsena kova. Tai šioje vietoje tikrai tą, ką mes šiandien matome, tai tikrai asmenys yra siejami su konkrečia organizuota nusikalstama grupuotė. Na, dėl tyrimo ypatumų tikrai nenoriu šiai dienai atskleisti nei pavadinimų, galbūt nei įtariamųjų asmenų pavardžių. Ar bus dar klausimų? Dėkojom jums už apsilankymą. Dėkojom tarnybos vadovams. Laukite tiesiog tolimesnių žinių apie tyrimą. Ačiū visiems.